Bet tai. Kaip vertina savo pasirodymą? Neįsivaizduoju iš tikrųjų, kaip vertina. Nežinau nei koks buvo rezultatas mūsų, nei kiek mes atskirai padarėm splitą. Taip kad etapų nežinom, nieko dar nežinau iš tikrųjų. Tikėsimės užteks 12 vietos. Manau, pagrindinis tikslas ir buvo pakliūti 12-uką. Čia, manau, pagrindinis tikslas buvo. Kas buvo, kad jums sunkiausia, arba kas geriausiai pavyko? Sunkiausia, tikriausiai įtampa dėl startų. Manau, vis tiek perdavimai varžybų metu skiriasi ir tas jaudulys, ir tas greitis kitoks įplaukiantį senelę. Manau, nu, padarėm viską, ką galėjom. Tai laukim dabar, kas nutiks ir tikėkimės, kad būsim vilti, ar net geriau. Jūs kaip vertinat? Kol kas vertinu gerai, buvom treti užplaukime, tai kaip ir komandos draugai, tikiuosi, kad liksim 12-ukę. Ar patenki savo parodinio rezultatų? Iš tikrųjų, jo, gal. Net sunku pasakyti. Praplaukiu taip pat kaip iš starto. Čia stafetinis turėjo būti greičiau, bet galas varžybų. Gerai. Dėl to viškai sunkiau buvo. Vokiečiai prieš tai dar kaugiai. Manau, nelabai galėjau iš tikrųjų dar geriau, nes turiu geriausia geriau. Tai žiūrėsim ar pakliusim. Šiaip galima būtų geriau. Komandos draugai tikrai gerai praplaukė, pats kaip nežinau, nemačiau rezultato. Bet šiek tiek šortai plyšo, išmušė iš vėžių, tad, bet tikriausiai, kad esu patenkintas, aš be abejonės. Tai reikia laukti komandos, kaip suplauks visą komandą ir tiek. Koks klausimas? Kol kas taip, žiūrėsim po paskutinio užplaukimo, kelintoje vietoje liksim. Ir tada spręsim, ar buvom patenkinti ar ne, tai lems varžovai.